Iš tiesų, esu naujosios sandoros bendruomenės narys. Iš tiesų, esu šitoj bendruomeniai užaugęs. Ir iš tiesų, kviečiu jūs kiekvieną šiandien keliauti su manim kartu. Tai, ką išgyvena mūsų bendruomenė, tai, ką mes kalbam per savo maldos laiką bendruomenės metu, tai, ką mes išgyvenam ir kaip išgyvenam Kristų, labai savaip. Ir šitą visą laiką kviečiu keliauti kartu su manim, dalinsiuosi apie bendruomenę, net kai kuriuose žodžiuose bus mano bendruomeniokų žodžiai įdėti, nes tai jie yra tokie gilus ir tokie svarbus. Taigi noriu pradėti savo kelionę per šventą įraštą kartu į bendruomenę, su bendruomenę ir per bendruomenę ir per patirtį ir per pranašystės ir per asmeninį išgyvenimą, kas yra pranašystė. Esu baigęs mokslus, kurie leidžia man šventą įraštą matyti labai labai išplėstai ta prasme, kad aš matau švento rašto vietas, stengiuosi išvelgti, koks tai buvo periodas, kokios tai galėjo būti aplinkybės. O mano mokslas man leidžia, kurie subaigęs, man leidžia uždavinėti klausimus, kurie yra labai keisti. Ir aš paskaitysiu švento rašto vietas ir aš užduosiu kelis klausimus, kurie iš tikrųjų yra labai įdomus ir kurie pakeičia ir perkeičia matymą mano gyvenimo. Ir pranašiško žmogaus gyvenimo. Ir žmogaus, kuris eina kartu su Jėzumi. Atvykęs į Jerichą, Jėzus ėjo per miestą. Ten buvo žmogus vardu Zachiejus, muitininkų viršininkas ir turtuolis. Jis troško pamatyti Jėzų, koks jis esas. Bet negalėjo per minę, nes pats buvo žemo ūgio. Zachiejus užbėgo priekin ir įlipo į šilkmedį, kad galėtų jį pamatyti, nes jis turėjo tenai praeiti. Atėjęs į vietą ir pažvelgęs aukštyn, Jėzus tarė: Zachiejau, greit leisk į žemyn, man reikia šiandien apsilankyti tavo namuose. Šis skubiai nulipo ir su džiaugsmu priėmė jį. Tai matydami visi murmėjo, pas nusidėlį nuėjo į svečius, o Zachiejus atsistojo, prabilo į viešpatį. Atsistojęs, prabilo į viešpatį. Štai viešpatie, pusę savo turto atiduodu vargšams, o jei ką nors nuskriaudžiau, gražinsiu keturgubai. Jėzus tarė, iš juos namus šiandien atėjo išganimas, nes ir jis yra Abraomo palikuonis. Žmogaus sūnus atėjo ieškoti ir gelbėti, kas buvo pražuvę. Tai Dievo žodis. Dėkuojame Dievui. Ir kodėl pasirinkau šią švento rašto vietą? Mane visą laiką domina šito epizodo ne pats pagrindinis momentas, kuris įvyko Zachiejaus širdy, bet mane labai domina, kas vyko iki tol. Man visą laiką stengiuosi atsižvelgti, kaip Jėzus ėjo į tą miestą. Žvelgti į tai, koks tai galėjo būti jo greitis ėjimo. Kaip tai atrodė mokiniai, kokie jie buvo apsirengę, koks tai buvo oras tuo metu. Kodėl tiek daug žmonių buvo aplink Jėzų? Mano klausimai yra iš tos pozicijos, o kurioj vietoj esu aš toj tam visam epizode. Ir va čia momentas yra, kad Zachiejus labai troško išvysti Jėzų. Aš savęs klausiu, ar aš esu Zachiejus. Ten dar kalbama, kad minė aplink supo Jėzų, žvelgi visi Jėzų. Ir tuo momentu Zachiejus, sako Lukas, numatė, kuriais Jėzus ir įlipo į medį dėl savo žemo ūgio. Mano klausimas yra pačiam savo kartu ir jums, o ar aš įlipu dėl Jėzaus į medį, kuris vadinasi šiuo atveju šilkmedis.
Ir ką Zachiejus norėjo, tik pamatyti Jėzų ar mokinius. Ir jeigu šita rašto vieta kalba apie tai, kad buvo daug žmonių aplinkui ir minia aplink Jėzų ėjo, labai svarbus momentas yra, kaip turėjo Zachiejus žvelgti Jėzų ir Jėzų žvelgė į Zachiejų, nes jų žvilgsniai susitiko. Va štai momentas, kada jų žvilgsniai susitinka. Tada priejo Jėzus ir paskui jau įvyko taip, kaip įvyko. Šitoj vietoje aš noriu sustoti su ta mintim, klausdamas, kur aš susitikau Jėzų, kuris padarė manyje pranašišką arba perkeičiantį žvilgsnį, kada turėjau mane. Man visą laiką Kristaus žodžiai, kuris sakė, sako, jūs matėte įvairiausių dalykų, kuriuos aš dariau. Gydžiau žmonės, įvairiausi ligoniai pasveiko, buvo velnio išvaromi, išlaisvinti žmonės. Ir Kristus sako, kai aš jums atsiųsiu globėją, jūs darysite didesnius dalykus. Ir momentas yra tas, kokia yra mano širdies nuostata. Ačiū tau, Briusai, kad tu prieš tai daug kalbėjai apie mokinystę, bet va štai yra labai svarbus momentas, kokia yra mano širdies nuostata, ar aš turiu pranašystę, ar aš gyvenu pranašišką gyvenimą, ar mano bendruomeniai yra pranašysčių, ar mano brolis seserys gyvena pranašystę. Aš suprantu, kad šiuo momentu salėje yra vos keletas žmonių, bet mus stebi tikrai daugelis žmonių ir dar stebės. Aš prašau jūsų, nesvarbu, kada jūs šitą video žiūrėsite, prie savo ekrano, kurį žiūrite, aš klausiu klausimą, ar turite pranašystę? Jeigu turite, iškelkite ranką. Tai yra ženklas jums visų pirma patiems, kad jūs turite pranašystę, kurią gyvenate. Kalbu apie širdies nuostatą, kurią turėjo ir Zachiejus. Norėjo pamatyti Jėzų. Aš noriu turėti pranašystę. Aš noriu ją gyventi. Aš nenoriu taikstytis su nuolatinai atsikartojančiu gyvenimu. Sekmadienį išvesti, maldas kalbėti, melstis. Aš noriu gyventi pranašišką gyvenimą. Va čia yra vienas labai svarbus momentas gyvenime, kad ar aš esu ten, kur yra palaimintas gyvenimas, ar aš prašau, kad mano gyvenimas būtų palaimintas. Šiandien dienai labai aiškiai atpažįstu, kad tas našlaitis, kuris manyje kartais prabyla ir verkia, jisai verkia dėl to, kad mano gyvenimas mažai palaimintas. Bet jisai neatsiranda tose momentuose, kur gyvenimas jau yra palaimintas. Štai mane Rūta labai gražiai pristatė bendruomenės vaikas. Aš dėkoju viešpačiui, visų pirma savo tėvams labai dėkoju, kad jie atsiliepė į viešpatės troškimą ir jojo šaukimą būti taip šitoj bendruomeniai. Bet tai yra palaiminimo dalis. Mano tėvai patiria palaiminimo per savo vaikus, per savo tarnystės. Aš patiriu palaiminimus per savo bendruomenę. Tai yra puiku. Bet aš kalbu apie tą aukštesnį žingsnį. Aš noriu gyventi pranašystę. Per vienas rekolekcijas su savo bendruomenė susėdome. Mes turim tokią tradiciją bendruomeniai. Tai yra tokia bendruomenės kultūros dalis, kad aš nežinau, ar tai kada nors išoperuosim apskritai. Kai mes susitinkam, įvyksta kažkoks tai džiaugsmo sprogimas pas mus visus. Kadangi mūsų bendruomenė yra iš įvairių netgi miestų ir šalių, kai susitinkam per rekolekcijas, tai vyksta didžiulis džiaugsmo sprogimas. Kadangi savaitgalis trumpas, valandų dienoje yra mažai, mes visą laiką jau iš miego sąskaitos savo valandas. Tikrai mes prasėdėm iki 4 ryto. Tikrai mes ir iki 6 ryto. Merginos kartais 2 valandas pamiega ir eina ruošti pusryčių bendruomeniokams. Bet tas momentas, kai susitikom vieną kartą, pasakoju istoriją, tikrą liūdėjimą savo bendruomenės.
Ir likom gal kokią 3 valandą nakties, likom 12 žmonių, tuo metu suskaičiavau. Atsisėdom prie stalo visą laiką arbata ir besikartuojant arbata. Ir aš klausiu bendruomeniokų, kokios dovanos tu norėtum iš šventosios dvasios. Visą laiką mes galvojam, kad šventosios dvasios dovanos lyg natūraliai mums priklausančios ir jos apsireiškia natūraliu būdu, man beveik nieko nedarant. Arba tiesiog sakant, aš tiesiog žinau, kad esu tikintis ir jau šventoji dvasia pro mane tiesiog veržiasi. Bet tas momentas buvo ne tas. Aš sakiau, kiekvieno iš jūsų klausiau, kokios šventosios dvasios dovanos tu nori. Man nuolat viešpats manęs paklausė tokio klausimo per mano maldą. Tarsi aš girdėčiau viešpatie žodžius tariant, ko nori, kad tau padaryčiau. Taip ir čia aš klausiau savo bendruomeniokų, kokios nori šventosios dvasios dovanos. Ir kas su mumis įvyko, mes pradėjom skaityti šventą raštą įdėmiau ir įdėmiau kiekvieną švento rašto vietą, kur buvo kalbama apie šventosios dvasios dovanas. Kai pasisakėm, kai kurie iš mūsų pasisakėm, kad norim gydymo šventosios dvasios dovanų, kalbų aiškinimo ir taip toliau, pradėjom jas vardinti ir visi 12 žmonių įsidalinom tas šventosios dvasios dovanas. Kas įvyko įdomaus? Mes pradėjom keisti, tarsi kvalifikaciją keisti, norėjom didesnį šventosios dvasios dovanų, nes anas mat brolis pasakė geresnę šventosios dvasios dovaną, negu aš buvau pasakęs. Toks įvyko savotiškas džiaugsmas tame, bet įsiskyrėm visi su viena mintim. Pasimėm šventosios dvasios dovaną ir melsimės dėl jos, kad jinai man jie reikštųsi. Liūdimo tikrumas yra tame, kad jos pradėjo reikštis. Atsimenu, viena mergina pasiėmė sapnų dovaną. Sako, aš trokštu regėti sapnus, trokštu pranašiškus sapnus regėti. Ir jinai pradėjo sapnuoti. Pasirodo, kad ne tik, kad seni žmonės sapnuos, bet ir jauni. Ir jinai tikrai pradėjo sapnuoti daug. Tada pradėjo kita sapnuoti. Tada kitas žmogus pradėjo aiškinti tas dovanas. Tą reikšmę sapnų. Pas mus žmonės pradėjo praktikuoti dovanas bendruomeniai. Tuo momentu atsiverė durys. Kai mes sėdėjom, tai 12 žmonių tą naktį, tai tapo užkrečiama visai bendruomeniai. Ir mes pradėjom tos dovanas bendruomeniai praktikuoti. Atsirado mūsų širdies nuostata, kad aš niekados nebegrįšiu atgal ten, kur buvau. Aš nesitaikysiu su tuo momentu, kad aš neturiu pranašystės. Aš jos ieškosiu. Ir jeigu jinai nekrenta dabar ant manęs kaip asmens, aš pasimsiu bendruomenės pranašystę, kur yra kritusi ant bendruomenės. O jeigu nekritusi bendruomenė ir man yra mažai suprantama bendruomenės pranašystė, aš pasimsiu pranašystę, kur yra mano šeimos, mano giminės, kur yra paveldėta pranašystė. Kiekvienas iš mūsų turime pranašystę, kuri yra paveldėta, kuri atėjusi per senelius tėvus, kurie pasiekė mane kaip vaiką. Tai yra kažkas daugiau, kas neina suprasti proto. Tai daugiau suprantama yra tavo širdim. Tai yra tas antgamtiškas dalykas, į kurį viešpats pažadėjo, kad jums duos. Kiekvienam iš jūsų sako, duosiu daugiau. Labai svarbus dalykas yra ta daugiau, kai tu pasakai savo širdį, aš trokštu daugiau, šitos teritorijos niekados neužleisti. Šitos teritorijos, kad aš noriu praniškų šo žvilgsnio į save, niekados neužleisti. Man visą laiką kyla klausimas, viešpatie, koks tavo žvilgsnis yra į mane? Ar mano pačio kaip tikinčio žmogaus sukurtas žvilgsnis yra tas toks pat, kaip ir tu į mane žvelgi? Štai kur yra mokinystės pranašystė. Atpažinti viešpatės žvilgsnį, tą pranašišką žvilgsnį, koks yra įdėtas į mane.
o kokį tu mane viešpatie matai? Greičiausias atsakymas, kuris pasiekė mano galvą, tai matau tave gražų. Viešpats nuolat guodžia žmogų. Ką jis gali daryti, jeigu savo kūriniui labiausia, jis jį gali guosti, palaikyti, suprasti. Bet čia kalba eina apie mokinystę. Mokinystė, tai Jėzus galėjo tuos darbus ir pats padaryti be 12 mokinių. Bet jam reikėjo tų mokinių. Paskui reikėjo 70 kažkiek mokinių. Nes mokinystė yra daugiau. Tas antgamtinis gyvenimas daugiau. Tas, kurio neina suprasti protų, yra daugiau. Mes galim šiandien, kurie mane žiūrite ir kuris saliai sakote, tikrai atpažinti, kad daug dalykų mačiau. Mačiau pasveikusius ligonius. Mačiau ligonius išgyjusius iš vežimėlio atsistojusius. Įvairius dalykus galim sakyti, mačiau, patyriau, išlaisvintas buvau. Atėjo malonė mane pasiekė. Bet viešpats sako, aš tau turiu daugiau. Kiekvienam linkiu išgyventi tokį išgyvenimą, kad tau pranašauja kitas žmogus. Zachiejus įlipo į medį, kad sutiktų Jėzų. Momentas, ką Jėzus turėjo jo namuose pasakyti, kad Zachiejus sako, visą savo turtą atiduosiu ir išdalinsiu, kaip nusprendžiau. Jisai kažką pasakė. Jėzus Zachiejui kažką pasakė. Vienintelį dalyką, kurį galiu šiandien dienai drąsiai pasakyti, galim, mes tikintieji, pašauktieji, galim atpažinti, ką pasakė Jėzus Zachiejui per kalbų dovaną. Esu girdėjęs kalbų dovaną, žmogus, kai meldžiasi, kai Abraomas savo sūnų norėjo paukoti. Jis įvedėsi į kalną ir jisai su juo kalbėjosi. Ir aš girdėjau, ką jisai kalbėjosi. Taip man buvo apreikšta šventosios dvasios. Tai yra daugiau. Viešpats nori nuolat turėti santykį su manim. Besikeičiantį santykį. Išvykau savo 40-mečio gimtadienio progą, sakiau, aš labai trokštu išvažiuoti į kitą bendruomenę. Tai buvo Anglijos bendruomenė, viena iš jų. Išvažiavau pas juos tiesiog melstis, šlovinti viešpatį, taip kaip daro jie. Taip kaip daro jie. Visai ne taip kaip darom mes, taip kaip daro jie. Ir tuo momentu buvo 4000 žmonių. Didžiulė salė, didžiulis garsas. Iš tų 4000 žmonių vienas žmogus atsisuka į mane ir sako, aš tau turiu pranašystę. Aš ją įsirašiau savo telefoną. Bet tuo momentu aš pasijaučiau, kaip tas Zachiejus įlipęs į medį, kad aš trokštu susitikti Kristų ir aš jį sutikau. Kodėl jis man pasakė? Kodėl jis paskui pasakė mano žmonai ir mano kitiem bendromeniokam, jie pradėjo mums pranašauti, bet mes to neprašėm. Nes tai buvo jų kultūra. Jų bendruomenės kultūra. Labai svarbus dalykas yra leisti bendruomenėms, kad jose būtų kultūra, pranašiška kultūra. Palikim tam pačiam žmogui nuspręsti, ar ta pranašystė apie jį, ar jam, ar susijusiu su juom, yra jam skirta ar ne. Tegul jisai pats ir ištiria savo maldoj. Negaus pranašystės bet kas, nes tai yra dovana. Viešpats kalba su tavim pranašiškai, išvalgiai, giliai, bet su tavim kalba. Štai bendruomenės kultūra, pranašiška bendruomenės kultūra. Mes stovim šiandien dienai mūsų visa bendruomenė šitoj pozicijoje ir nesiruošėm žengti žingsnio atgal. Dėl pranašiškos kultūros. Dėl to, kad yra daugiau. Dėl to, kad yra man apreikšta daugiau ir tik aš nematau. Vienas iš mano bendromeniokų gal jau pusę metų, gal jau metai nuolat meldžiasi už mūsų akis. Kaip susirinkimas, taip už tos akis jisai meldžiasi, kai užsuktas. Iš pradžių tai galvodavau, wow. Paskui sakau, dabar sakau, wow.
Jis vėl meldžiasi už mūsų akis. Sako, aš meldžiuosi ne tik už jūsų fizinės akis, kad jūs akinius nusiimtumėt. Aš meldžiuosi, kad jūs praregėtumėt. Ir jis daro su tokia meile, su tokiu tikėjimu, su tokiu gilia įžvalga, tarsi, kad jam kokia būtų pranašystė įdėta melstis už bendruomenės akis, kad jos regėtų daugiau. Ir aš trokštu regėti daugiau. Aš būsiu jo maldoj visą laiką, kad aš regėčiau daugiau. Tikėjimo gale. Apaštalai prašė, sustiprink mūsų tikėjimą. O Viešpats atsakė, jei turėtum tikėjimą kaip garstyčiaus grūdelį ir įsakytum šitam šilkmedžiui, įsirauk ir pasisodink jūroje, tai jis paklausytų jūsų. Visą savo gyvenimą man šitie dalykai yra nesuprantami. Jūra ir grūdelis. Nuostabiai, esu matęs tą grūdelio didumą, toks jisai mažytis, bet man niekaip nesueina fiziškai, kaip jį gali išrauti tą šilkmedį ir pasodinti jūroje. Šitą klausimą aš nešiausi, kiek mokymo sugirdėjęs, visą laiką nešiausi savo mintyse, nu gerai, kaip mano tas tikėjimas gali tapti materialus. Po savo tikėjimo kelionės labai aiškiai suprantu, kad mano tikėjimas tampa materialus tada, kada aš esu drąsus. Papasakosiu jums vieną liudijimą. Dirbu tokio įstaigoje, kur man tenka aptarnauti klientus. Ir pas mane ateina labai įvairių klientų. Ir tai yra ne tik įmonių vadovai, ir visokiausio, ir kunigai yra mano klientai, ir kiti žmonės. Bet vienas iš tų klientų yra karinių oro pajėgų vadas. Tuo metu, kai jisai pas mane atėjo pirmą kartą, tai gal buvo prieš 7 ar 8 metus, jis man atėjo su visais savo rūbais apsirengęs, jis man pagarbą atidavė, aš sėdėjau už stalo ir nežinau, ar man čia atsistot, ar atsiklaupt prieš jį, ką reikia daryti tiksliai, nes jis buvo toks gražus, jis buvo toks pasitempęs. Jis buvo, visi karinių orų pajėgova, jis su reaktyviniu lėktuvu skraidydavo, sako, tai man normalu kasdienybė, turbūt kaip man mašina vairuo, turbūt jam lėktuvus, kuris būdavo kasdienybė. Ir jisai daug man pasako apie lėktuvus, apie skrydžius, apie tarnavimus visokiausiose srityse, kur buvo pasaulyje karas tuo metu vykęs. Ir po 8 metų jau praėjo istorija, kuri vyko šią vasarą. Aš nuolat su jo santykį palaikydavau, jis puikus žmogus, labai malonus žmogus, jos gera bendrauti. Ir aš jam sakau, Remigijau, aš vis tik tai apsisprendžiau, norėčiau pabandyti paskristi lėktuvu. Nu, vat, pavairuot truputėlį, nu, duok man pavairuot tą lėktuvą. Jis sako, tikrai, Aidai, tu jau nori, o jis jau yra žmogus išėjęs į atsargą. Jis jau karinę tarnybą yra baigęs. Sako, tikrai, Aidai, nori? Taip, sakau, noriu. Puiku, sako, ruoškis, šią savaitę aš tau paskambinsiu. Ir tai buvo mūsų pokalbis pirmadienį, jisai man trečiadienį skambina, Aidai, tu šiandien 3 valandą skrendi lėktuvu. Sakau, aš nepasiruošęs, aš atėjau į darbą su rūbais, su švarku, su marškiniais švarus. Viskas tvarkoja, sako Aida, jau sutvarkyta, lėktuvas užsakytas, tavęs laukia oro uoste, susitinkam 3 valandą, aš tai paimsiu. Bet su manim kartu, sako, bus ir Jonas toksai, kitas kariškis, kuris paskui paaiškėjo 50 metų yra įskraidęs reaktyviniu lėktuvu. Sako, irgi atsargai išėjęs karys, sako, mes tave, sako, paruošim tam vieninteliam tavo skrydžiui gyvenimo. Aš, kai jis man tuos žodžius pasakė, aš pagalvoju, ar mano draudimas pasibaigęs ar ne. Galvoju, na, nu ką, galvoju, skrisim, tai skrisim. Galvoju, nu, sėdžiu, aš nevalgau, galvoju, gal paskui pykins mane. Laukiu tos 3 ar 4 valandos, kada mes ant to lėktuvų turim skristi, ruošiuosi irgi. Nu, iš tikrųjų, jie atvažiuoja mane, pasiima. Sakau, tai gal vyrai, kad taip kažkaip
prisidėčiau prie tos mūsų bendro sprendimo, sakau, važiuom su mano automobiliu, sakau, gerai, vyrai, sako, tvarko, jis eidami tavo važiuom, jis eida tas Remigijus, jis eida tas Jonas, Jonas gale sėdi, Remigijus šalia manęs sėdi ir mes į tą oro uostą. Išvažiuojame. Nuvažiuojam ten ir aš girdžiu, reikia mums važiuoti apie 20 km, girdžiu, kad Jonas kažkaip lyg šauktų. Ką tai sakai? Ką sakai? Ai, taip, taip, skridau, skridau. Tris kartus lėktuvas sugedo, beskrent vos nenukritau, sako. Vos gyvas likus. Man pasakoja, kaip per plauką liko gyvas, visas istorijas dėsto. Bet jis taip šaukia, aš girdžiu. Sako, tu, ai, tai nepyk, sako. Bet sako, aš tą vieną ausim, sako, truputėlį neprigirdžiu, sako. Nu, galvoju, gerai, nuvažiuojam į tą aerouostą, lėktuvas paruoštas. Aš sėdu skristi, ten jie būdų su tuo pilotu sutarė, tu tik duok tam Aidui pabandyti, sako, tegul jis vairuoja, kiek nori. Tas pilotas jiems šaukia, kiek reiks, tegul tiek ir vairuoja man vienodai. Aš jau suprantu, jie vos neįsižada manęs prie to lėktuvo. Sakau, vyrai, gal tik pakilkim pradžioje, sakau, paskui susitarsim mes jau orę. Ten ausinių prikrauna, diržais įtempia, ten mane paruošia, brr, ant to kelio, ten sukasi viskas. Tas vyras, nu, aš jam atvirai pasakysiu, jam virš 70 metų, jis toks stambus. Nu, aš jam bijau, kad toks širdies smūgis neištiktų. Aš sėdžiu, galvoju, gal man nusifilmuot pakilimo etapus, ką jis tiksliai daro, kad jeigu reiktų man vienam nusileisti, kad tas atsisukčiau tą video, žinočiau. Nu, galvoju, kažką, aš iš tikrųjų bijojau. Bet viskas ten, kaip matot, čia stovi, aiškiasi, nusileidom gerai. Pakilom to lėktuvo, sako, kur nori? Sakau, į mano Kretingą, į kaimą mane, sakau, vežk, noriu pažiūrėti, kaip mano namai atrodo iš aukštai. Nu, skrendam, sako, dai man ten pavyruoti pirmyn, atgal, viskas tvarkoja. Aš tikrai praleidau super laiką, aš tikrai skridau, tikrai buvo geras laikas, mes skridom dviese, nusileidom, supratau, kad nusileisti nėra lengva, sudėtingas reikalas. Nusileidom, tie būdų kariai prie manęs prieina, jau Remigijus su Jonu. Na kaip, sako, puikiai, sakau. Tai ar vairuosi lėktuvą? Mes jau tau sudėliojom mokymo planą, sako. Sako, ruoškis lėktuvą vairuot, laikysi teisės dabar lėktuvą, sako tu pas mumis. Sakau, vyrai, gal dar truputėlį padarom pauzę, truputėlį su tais teisėm dar. Sakau, na ir toksai vėl pokalbis vyksta, diskusija ir jie įlipa į mano mašiną. Va dabar momentas yra. Aš tikrai tos trečios valandos nelabai laukiau. Ir aš net galvojau paskambinti tam Remigiui ir pasakyti, gal neskriskim šiandien, nes aš atseit nesu pasiruošęs. Bet tuo momentu, kai aš tai galvojau, aš pradėjau melstis, sakau, viešpatie, ar tikrai man to lėktuvų skristi? Ar čia dabar tas naujas mano gyvenimo etapas, kad aš dabar skraidysiu? Ir aš kažkaip viduj tokį išgyvenau tą momentą tokį ramybės, kad tu tiesiog leiskis su tais vyrais į tą kelionę. Ir aš į tą mašiną, kaip įsėdėjau, važiuot atgal, parvežti vyrus. Aš galvoju, štai momentas, kada dabar galiu prabilt arba galiu tylėt. Atsisukau į tą Joną taip pat bulom, Remigiu šalia mane sėdi. Sakau, Jonai, sakau, tu tikintis esi iš vis, sakau, ką? Sako, aš tikiu, kad kažkas yra. Sakau, Jonai, aš nežinau, koks ten yra tavo tikėjimas, bet sakau, aš už tai pasimelsiu, kad tu, sakau, atkurstum. Kad tu pradėtum girdėti, sakau, kad tu toje mano mašiną, sakau, neberėktum daugiau. Žiūri tas Jonas į mane toks jau nu, vyresnio amžiaus žmogus. Bet sakau, aš dabar melsiuosi garsiai, sakau, tu, sakau, užmerk akis. O Remigijus taip karys įsitempė, jisai taip sėdi. Net žandai net nekurta, jau net nekvėpuoja, jis įsitempęs. Supratau, kad vyksta ne pagal planą kažkas jo galvoj. Kas dabar bus? Jisai melsis? Ir aš jaučiu momentas, kad automobilyje prisipildė tokia galinga dievo jėga. Atsukau tą Joną, uždėjom ranką ant galvos ir sakau, Jėzaus Kristaus vardu Jonai, būk girdintis. Aš skelbiu, kad tavo ausys dabar girdėtų. Ir paliečiau jam tą ausį. Viskas, visa malda. Užkūrė automobilį ir pradėjau važiuoti. Tyla mašinoj, spengianti. Važiuoju, Remigius kažką bando sakyti, bet nu, nėra ką pasakyti, taip viskas keista. Jonas, o aš taip važiuoju ir pradėjau specialiai tyliau kalbėti. Sakau, Jonai, klausyk, sakau,
o tu tikrai sakau, ten tiek kartų tavo lėktuvas buvo sugedęs. Taip, taip, Aidai, taip, taip. Bet sakau, Jonai, sakau, man toks jausmas yra, kad tu dabar geriau girdi. Tikrai, Aidai, geriau girdžiu. Per tave mane Dievas išgydė. Jisai man automobilį man tą sako. Sakau, tai puiku, Jonai, dabar sakau, ant tave žmona nebepyks. Ne, nebepyks, nebereikės, man namuose šaukt, sako. Ir jisai taip natūraliai žiūri, tai aš išgyjau, sako. Ir mano paklausimai šitie nesibaigė šiaip savo. Aš jo paklausiau po 2 savaičių. Sakau, Remigijau, paskambink Jonui ir paklausk, ar jis ausim savo girdė, negirdi. Remigijus, jisai, aš jau suprantu, kaip jam formuluojasi klausimai, galvojo, kaip jo paklaust. To Jono, tu čia pasveikai, nepasveikai, kaip čia už tave meldėsi. Ir jisai man paskambina dar po 2 savaičių ir sako, kalbėjau su Jonu. Jisai sakė, Aidai, noriu tave sutikti, aš puikiai girdžiu. Aš suprantu vieną dalyką, kad kai tu atsirandi momentuose, kuriuose reikia būti tuo pranašišku ženklu kitam žmogui, juose reikia ištarti taip. Juose reikia pasakyti taip. Papasakočiau jums daugiau, aš pasirašiau liūdimų apie išgyjimus žmonių. Bet mano laikas visai eina į pabaigą, o aš net pusės nepasakiau. Papasakosiu kitą liūdėjimą, kuris yra susijęs apie asmenį, apie asmenis. Mes turėjom bendruomenės stovyklą Nidoje ir turėjom 4 dienas, puikus laikas buvo, mes meldėmės, turėjom laiko daug melstis. Ir to momentu, kada visi meldėmės, turėjom tokį pranašišką žvilgsnį. Ir Viešpats rodo, kad kiekvienas iš mūsų bendruomenės narių turi skydą, dvasinį, autentišką, išraižytą skydą. Ir Viešpats sako, jeigu tu stosi broli šalia brolio, sesė šalia sesers, su šito autentišku maldos skydu, sako, aš jūs nuvesiu į tas vietas, kuriuose jūs dar nebuvote. Šiandien dienai mūsų bendruomenė atsiranda tose vietose, kur mes gyvenime nesam buvę. Mes net nežinom, kaip juose reikia elgtis. Mes tik bandom kažkokias savo senas patirtis pritaikyti, bet mes atsirandame tose momentuose, kaip Jėzus vaikšto tarp mūsų. Mūsų malda gyvai, visa tai, kas įvyko per šiuos 2 metus, kiek daug žmonių jungėsi ir kartu ir meldėsi ir buvo išgydyti, tai yra nauja teritorija, kur aš dar niekad nebuvau. Kad ir koks būčiau jaunas šitoj bendruomeniai pradėjęs, kad ir kiek man dabar bebūtų metų, dar niekados nebuvau ten, kur šiandien nesu. Nes to momentu, kai aš neturėjau tikėjimo, man nebuvo drąsos. Tam Jonui nebuvo lengva pasakyti, būk išgydytas. Bet Jėzus visą laiką duoda žodžius tau į lūpas. Bet vienintelis momentas yra, tau reikės ištarti Jėzaus Kristaus vardu. Visus kitus jisai žodžius duos. Aš skelbiu nuo šiandien dieną iš čia pranašiškus dalykus jūsų bendruomenėms, jūsų namams, jūsų asmenybėms, kad Jėzus nori jumise nuveikti daugiau. Jėzus yra judėjimas. Pažiūrėkite, Jėzus per savo visą tarnystės laiką niekur nestatė palapinių. Visą laiką žengdavo pirmin. Ir niekas nespėdavo su jom palapinėm pasistatyti. Net tada, kai užlipo ant kalno melstis, apaštalams buvo kilusi idėja, pastatom 2 palapines. Jėzus sako, nestatom jokių palapinių, einam tolyn. Aš skelbiu jumise kiekviename išgyventi pranašišką jėgą, kuri neduos jums ramybės vakarais miegoti. Ta galinga jėga, kurią Viešpats sako, aš jums duosiu šventąją dvasę, kuri jumise nuveiks daugiau. Ir kai nors vienas jūsų bendruomenės narys ar ta kultūra, kurioje jūs atsiradote, sakys pranašystė tau yra tokia, sakyk priimu ją, nes ta jėga nuvers tavyje kalnus. Jinai išgydys tave. Jinai perkeis tavo gyvenimą.
Kadangi turiu praleisti 4 lapus, tai imuosi paskutiniojo lapo. Labai svarbus dalykas yra gyvenime ženklai. Bet nereikia pamačius ir sutikus gyvenimo savo gyvenimo ženklą ties jo sustoti. Visą laiką reikia žiūrėti, į kokią kryptį rodo tavo ženklas. Per šią atsinaujinimo dieną mes turėsime maldos tą pusvalandį dėl pranašystės. Bet aš noriu pabaigti savo kalbą tuom, kad jeigu tu neturi tikėjimo, turėk drąsos. Jeigu tavo šilkmedis gyvenime tau uždengia Jėzų, sakyk jam išsirauk, bet jeigu tu jo negali išrauti dėl savo tikėjimo stokos, įlipk į jį, kad sutiktum Jėzų. Įlipk į savo gyvenimo šilkmedį, o aš tai vadinu savo baime, savo nepilnavertiškumo kompleksu, savo netobulumu, savo praradimu, savo liga. Štai kas yra mano gyvenimo šilkmedis. Ir jeigu jo neina Jėzaus Kristaus vardu išrauti, būk drąsus, įlipk į Jėzaus Kristaus vardu. Ir tu ten surasi Kristų, kuris, kaip sako Zachiejus, kaip sako apaštalas Lukas, priėjo prie Zachiejaus Jėzus ir sako, noriu tavo namuose svečiuotis. Ir paskutinis dalykas. Kai meldžiausi už šį savo kalbėjimą apie šią temą, per mano maldą man Viešpats įdėjo vienus žodžius. Man įdėjo pranašystę kiekvienam iš mūsų. Viešpats sako, aš matau tave tavo namuose besimeldžiantį. Bet kaip tau beldžiu į tavo duris ir kaip tau atnešu duonos, tu jas atidarai, pasiimi duoną ir vėl jas uždarai. Tu nenori su manim kalbėtis, o aš tau atnešu naujus dalykus. Štai šitą pranašystę gavau šitam susitikimui. Kad mūsų namų durys būtų pravertos. Kad mūsų širdis būtų atidarytos. Ir mes lauštumėm duoną su Jėzumi kartu. Pradžioje ant slenkščio, o paskui išeitumėm iš savo namų, pro savo namų duris į didesnius dalykus. Tam, kad įvyktų mokinystės pranašystė skirta man. Mano šeimai, mano namams. Mano bendruomeniai. Amen.